Sveiki gyvi. Dar vienas TV3 sport komentatorių podkastas. Rytis Vyšniauskas, Paulius Jekelis, Nerijus Kesminas, Romanas Bursteinas. Ilgai mūsų kalbinėjo šios draftus organizuoti. Buvo ne visai to besidžiugiančių kolegų. Visų laikų geriausių Lietuvos futbolininkų rinkimai bus netrukus. Ir mačiau komentaruose, kad visų pirma, sveiki. Mačiau komentaruose, kad žmonės jau tie patys, man atrodo, kurie ir siūlė, dabar jau trina rankomis ir svarsto, iš kur mes rasime 44 aukščiausio lygio futbolininkus, bet mes pabandysime, sąrašus pasidarėme, prie savęs turime dar kompiuterius ir kai kurie galbūt turi dar ir draugo pagalbą ir turbūt 3 iš 4 reikėjo draugo pagalbos, nes normalią dieną turbūt mes skambintume Nerijui Kesminui, bet tai būtų dabar neprotinga, todėl teko kiekvienam turbūt savo draugą susirasti. Tai bus taip turbūt, kad Nerijus Kesminas daugelį mūsų pasirinkimų galės apibūdinti, nes galbūt mes nebūsime tų žmonių tiek daug matę, arba tuo metu, kai mes juos matėme, mums buvo gal 13-14 metų. Ir gal ir dar mažiau, ir galbūt mes juos atsiminame ne taip, kaip derėtų, ir manau, kad Nerijus šias spragas mums galės užkamšyti. Apribojimų jokių nėra, galbūt tik dėl schemos mes svarstėme, ar tai bus 4-5-1, ar tai bus 4-4-2, tai yra 2 schemos, kuriomis naudojosi iš principo Lietuvos rinktinė beveik per visą savo karjerą tarptautinėje arenoje. Prieš San Marino 4-4-2, jeigu normalias rinktinės 4-5-1, tai turėtų. Burtus mes jau išsitraukėme, Pauliau, pranešk tas mūsų naujienas. Taip, burtus išsitraukėme, šį kartą Nerijus renkasi pirmas, tada Rytis, tada tu, Romanai, ir aš šį kartą ketvirtas. Nesugedo tavo ten kompiuteris, klausyk? Nežinau, nepavyko šį kartą pasukčiauti. Nors šį kartą būtų pravertę, man atrodo, labai. Aš iš tikrųjų, mes nepaslaptis šiandien įrašinėjome jau antrąjį epizodą ir prieš tai traukėme burtus, aš buvau pirmas ir aš labai apsidžiaugiu, aš kažkodėl užfiksavau, kad mes pradedame būtent Lietuvos geriausių žaidėjų ir aš buvau jau susirinkęs savo strategiją sugalvojęs ir kaip paaiškėjo, kad mes ten kitką traukėme, tai kažkaip nuotaikas šiek tiek subjūro, bet sąrašas neblogas, tikiuosi, kad pavyks kolegoms galbūt nenusileisti labai daug, tai galim pradėti ar neryti. Ką tu apie tai manai? Manau, kad galim. Iš tikrųjų, draugo pagalbą bandžiau nesinaudot prieš visą šitą, remtis vis tiek savo kažkokių supratimų. Lietuvos rinktinė, nu, iš tikrųjų, realiai viską, ką žaisdavo, žiūrėdavo ir esu matęs nuo pat atrankos į 98 pasaulio futbolo čempionatą. Gal mes žinom, kad Nerijus pirmas, ar ne? Jo, aš čia tik šiaip įvadą tokį darau, nes jau paklausė Romką, sakau, gal tik tai bent jau man asmeniškai apie kai kurios žaidėjus sunku susidaryti objektyvesnį įspūdį, nes aš juos klubuose esu matęs minimaliai, bet rinktinėje vis tiek visi yra matyti ir matyti su labai skirtingais įvairiais varžovais, tai bandysim versti su tom žiniom, bet faktas, kad turbūt Nerijus čia tarp mūsų turi pranašumą pagal žinių bagažą Lietuvos futbolo srityje. Ir šiek tiek nesąžininga, turint tokį pranašumą dar ir pirmąjį. Pirmas šaukimas dar. Jo. Bet, bet Nerijus turi tokį įprotį nustebinti, tai tikimės, kad gal ne Angelis Di Marija pirmajam pasirinkime, bet kažkas labai panašaus. Tai Nerijų pradėjo gal? Gerai. Pradėsiu labai, labai paprastai, tai yra pradėsiu nuo to žaidėjo, kuris mano akim yra geriausias visų laikų, Rytis. Rytis jau nebežaidė tada rinktinė, kai tu pradėjai žiūrėti rinktinės rungtynes ir visada sakiau ir dar turbūt ilgai sakysiu, kad tai yra geriausias visų laikų Lietuvos futbolininkas ir tai yra Arminas Dinarbekovas. Čia tas pats kaip Romanui rinktis Maradona pirmu šaukimu, kalbant apie visų laikų geriausią pasaulio žaidėją. Kodėl jis yra geriausias? Tiesiog, todėl, kad jis geriausias ir geresnė mes dar neužauginom, vėlgi tai yra olimpinis čempionas, jeigu mes kalbame apie tas laimėtas taures, ar ne, Deivido Šembero, UEFA, Edgaro Jankausko, tai čia sakyčiau taip, čia skirtumas šioks toks yra, nes ir Šemberas, ir Jankauskas buvo žaidėjai tuo metu tose komandose, tuose finaluose ties riba, tai yra Deividas išėjo į finale antro kėlinio pabaigoj. Edgaras Jankauskas finaluose apskritai nežaidė, Arminas Narbekovas laimėjo Seulo olimpiados auksą. Ten tokie kuklų žmonės kaip Romario dalyvavo, nu, dalyvavo, nelaimėjo.
Ir jis ten buvo figūra, viena iš dominuojančių figūrų aikštės viduryje, todėl čia aš tiesiog bandau va, taip pagrįžti ir tą 87 metų kartą laikau lietuvišką futbolą etalonu iki šiol ir manau, kad Narbekovas nėra paskutinis tos kartos žaidėjas, kuris patenka į mano komandą, atsiprašau, dabartinės rinktinės žaidėjų. Iki 130 vietos pasaulyje ne, nebūtų nuvarę niekaip mūsų, todėl jų bus daugiau negu bus jūsų. Tai apie Narbekovo temą kalbant, turbūt galima ir filmą parekomenduoti, ar ne? Labai įdomus, nes aš gyvai nesumatęs žaidėjas. Labai neprastai susuktas dokumentinis filmas. Taip, man labai padėjo apskritai susipažinti su juo, jo karjera ir pasiekimais, nes aš žinau tuos Wikipedijos faktus, bet nelabai turėjau kažkokį įspūdį apie tai, kokiu stiliumi jisai žaidė, kaip prasidėjo jo ta legionieriaus karjera etapas Austrijoje. Tai filmas labai padėjo susipažinti iš arčiau ir suprast, kad na, iš tikrųjų tokio talento žaidėjas su visom galimybėm išvykti, pasirašyti kontraktus galėjo turėti dar didesnę karjerą žymiai stipresniuose klubuose, bet situacija buvo tokia Sovietų Sąjunga ir kol uždanga nukrito, nebuvo galimybių tiesiog. Ir yra tekę su juo asmeniškai kalbėti, buvo ir jau vėlesniais laikais ten pats pasipergino su tom istorijom, kaip galėjo ten išeiti Verderį ir Hagelio laikais, bet trauma per apšilimą ir Andresas Herzogas gavo kontraktą, kur buvo Narbekovo pavardė. Tai yra iš tikrųjų, tų nukrypimų į lyriką gali būti iš tikrųjų daug, bet, sakau, Narbekovas man yra geriausias žaidėjas, visų laikų geriausias žaidėjas lietuviško futbolo kontekste. Ir kadangi 4-5-1 yra labiausiai standartinė schema, tai 10 numeris tai yra vidurio saugas populiariai. Aš tiesą pasakęs, vakar vakare pradėjau šį filmą jau po vidurnakčio turbūt žiūrėti. Labai tikėjausi ten šiek tiek jo highlightų pasižiūrėti, nes pačiame YouTube nebuvo galbūt jų per daug ir filme irgi jų nebuvo tiek jau daug, kiek aš norėčiau. Filmas labiau pasakojimais paremtas ir gyvų pokalbių su juo, su jo aplinko žmonėm, ten tų highlightų iš tikrųjų nėra tiek daug. Taip, filmas smagus atspindi, man atrodo, idealiai atspindi jo tą karjerą ir tas nusivylimas šiek tiek, kai jau viskas artėja prie pabaigos, rekomenduojame pasižiūrėti ir Ryčiui antras šaukimas. Jo, man aišku, yra paprasčiau rinktis vis tiek iš tų žaidėjų, kuriuos matė mano kartos futbolo mylėtojai, nuo vaikystės iki paauglystės, juos kažkaip lengviau ir objektyviai įvertinti ir statistikos surasti ir galų gale klubuose jie yra labiau matyti man pačiam. Tai tu jau paminėjai, Nerijau, tą žaidėją, mano nuomonė iš tos jau 21 amžiaus Lietuvos rinktinės buvo išskirtinis tuo, kad kokybiškiausiai apdorodavo kamuolį, geriausiai ir greičiausiai priimdavo sprendimus ir didelis dar pliusas yra universalumas. Paimdamas jį tokią vidutiniokų komandą, tu gali išspręsti trijų mažiausiai pozicijų problemas. Tai aišku, aš kalbu apie Deividą Šemberą. Tikrai manau, kad pagal kokybę išskirtinis žaidėjas Lietuvos rinktinėje, jei reikės, jis bus vidurio gynėjas, jei reikės cemento žaidimą aikštės viduryje ir aš pats dar pagalvosiu, kur jį statau, nes žiūrėsiu, kaip man dėliojasi kiti žaidėjai. Nemanau, kad prieštarausit labai top 5 nepriklausomos Lietuvos, bent jau 21 amžiaus Lietuvos, tai top 3 žaidėjų. Ir netgi būdamas jau veteranas, baiginėdamas karjerą Vilniaus Žalgirį, aš tuo metu A lygą komentuodavau, man jis išsiskirdavo, nes aš nemačiau žaidėjo, kuris geriau gali paduoti perdavimą iš gilumos, ilgą perdavimą. Tai netgi jau solidaus amžiaus žaisdamas veteranas, jis išsiskyrė vis tiek kokybę lygos kontekste. O klubai, tu ir minėjai, irgi CSKA titulai, CSKA komandoje, jis gal nebuvo visiškas lyderis, bet buvo labai tikrai svarbus brandolio žaidėjas. Labai stabilus žaidėjas, vėlgi galintis kamšyti bet kurias skyles. Ir tai, kad jis ten pagrindinės sudėties žaidėjas buvo 10 metų ar daugiau, irgi daug ką pasako. Jo, ir pliusas dar vienas, kad man imponuoja charakteris. Ir kiek su juo ir bendravęs esu, jūs daugiau dar bendravot. Žmogus, kuris turi savo nuomonę, kuris ją nebijo pasakyti, kuris žino savo vertę ir manau, kad tokių žmonių Lietuvos futbole trūksta. Pritariu, geras pasirinkimas. Man, kaip visada, dilema ta pati, kad ir ką mes rinktumėmės, krašto gynėjai ir ypač Lietuvos futbolo kontekste, tai yra opiausia įmanoma problema. Jie kelias ten jau už galvos grėbėsi, ne? Ar čia man pasirodė? Žinau, ką darys. Kai dėliojais tu sąrašus, tiesiog tu matai, kur kokių pozicijų mes turime pakankamai, kur mes turime deficitą. Ir
paprastas pasirinkimas, labai gera karjera užsienyje, aukščiausias lygis, galbūt Ispanijos tas etapas buvo sunkesnis, bet ten ir žaisti teko prieš monstrus. Italijoje labai solidi karjera, ilgametė karjera, super solidus, dešinysis krašto gynėjas, Marius Stankevičius, keliauja pas mane. Čia irgi panašu gauni paketą kaip aš su Šemperiu, turbūt, kad tu gali spręsti ne vieną poziciją, nes pakankamai aukštas pastatyti vidurio gynėjų ir pakankamai protingas ir lietuviško futbolo kontekste pakankamai techniškas ir talentingas žaisti aikštės viduryje, ką jis yra daręs rinktinėje, kiek aš pamenu. Labai dažnai tenka tiems, kurie turi, sakykime, gerą tą užsienio karjerą, nebūtinai apie Lietuvą kalbant, tiesiog, kai tavo lygis yra pakankamai geras savo rinktinėse, kur galbūt tu išsiskiri savo savybėmis kažkokiamis, tu gali žaisti. Eini žaisti bet kur, kaip tas pats Obi Mikelis žaisdavo kreatybinių saugų savo rinktinėje, kai ten Čelsija jam neduodavo kamulio tiesiog niekas. Tai, žinai, tai panašiai turbūt čia galima kažką pasakyti. Stankevičiaus galų galia klubai, pagal klubų pavadinimus, tai blizgiausiai gal atrodanti karjeros trajektorija, nes tu turi Valenciją, tu turi Laciją, tu turi Seviliją, tai yra stabilus Ispanijos, Italijos topinių lygų, net ne vidutinioko, jo prie elito, sakykime, tokie tarp Europos lygos ir Čempionų lygos klubai, tai puikus pasirinkimas. Taip, apskritai visą tą darbo etiką, požiūrius į futbolą, labai įsiskyrė tuo metu iš daugelio Lietuvos futbolininkų. Kol kas visi puikus pasirinkimai, žiūrėsim, kas dešimtam ratėjim bus. Nu ką, čia kaip ir galima tikėtis, tokie pirmi pasirinkimai. Aš šiek tiek bijojau, kad galbūt prieš mane paims šitą žaidėją, aš kalbu apie Aurelijus Skarbalių, nes kairė gynybos pusė yra ta vieta, kur realiai, vat, žiūrint į opcijas, tai bent jau iš tų žaidėjų, kuriuos aš kažkiek žinau, nes yra aišku tie senesnė karta, kuri Nerijus turbūt galės ten plačiau pakomentuoti, bet iš tų žaidėjų, kuriuos vis tiek aš kažkiek prisimenu, nors Skarbalius beveik irgi nemačiau žaidžiančią, bet kuriuo atveju, kiek teko girdėti, kalbėti su žaidėjais, tai praktiškai yra geriausias kairys krašto gynės, galbūt vat, labiau šiais laikais, šiame amžyje. Tai Aurelijus Skarbalius yra mano pirmas pasirinkimas į kairį gynybos kraštą, 66 rungtynės rinktinėje, Danijoje sėkmingai žaidė, buvo Brøndby klubo kapitonas, geriausias šio klubo žaidėjas 2002 metais, žaidė Čempionų lygos grupėje, 5 kartus Danijos čempionas, na žodžiu, kaip lietuviai, tai tikrai daug labai titulų, tai pas mane keliauja į kairį kraštą. Ir kitas pasirinkimas, aš irgi renkuosi gynybinio plano žaidėją, nes Lietuvos rinktinėje, man atrodo, apskritai labai reikia turėti tokių žaidėjų. Ir čia nebuvau labai tikras, ar pasirinkt būtent šį žaidėją, nes, pavyzdžiui, rinktinės kontekste jis nežaidė tiek daug, kiek, pavyzdžiui, kai kurie kiti žaidėjai. Bet aš renkuosi Barasą dėl to, kad jis yra universalus, jis gali žaisti dešiniajame gynybos krašte ir jis gali žaisti atromoje ir ten irgi būti labai sėkmingas. Ir nors rinktinėje nedaug rungtynių, 25, tokius skaičius laikiau radau, bet pagal savo charakteristikas turėtų labai gerai tikti. Būtent na, gynyboje reikės dešiniai, reikės atramoje, gana nebloga karjera Rusijoje, žaidė Edinburgo Hearts klube. Tai, kas nežaidė Edinburgo Hearts klube? Aš nežaidžiu. Tai va, tai Skarbalius. Nerijus, man atrodo, tais laikais, jie būtų iškėlęs idėją Vladimirui Romanovui, galėjo pasirašyti kontraktą su Edinburgo Hearts. Nu, abudu turbūt būtų mėję žaisti tada jau. Nu, tai faktas, nu, taigi Romanovas norėjo prieš Ronaldinho draugiškose rungtynėse išeis ir ten jau per žingsnį buvo, ten vos atkalbėjo. Tai tu ne viską žinai, jis norėjo su Sampdorija oficialiuose išeiti ir ten teko jau. Jau buvo marškinėliai pagaminti, ar ne, kažkas tokio? Nu, tai ir tu galėjai, aš manau, tavo buvo pats pikas turbūt toks, kai vienintelis futbolo komentuojantis žmogus buvo į televizijoje, tai galėjai, manau, ten įsipušyti. Stankevičiaus gaudyti krašte, ne? Nu. Šiek tiek nuliūdinom Pauliaus pasirinkimas, Skarbalius pas mane buvo tvirtas antras numeris, kuris iš karto eitų po Stankevičiaus, bet vėlgi negalėjau rašyti Stankevičiaus taip jau palikti, nes tokiu atveju paimčiau Skarbalį, Paulius paimtų Stankevičių, tai čia viskas būtų visiškai aišku. Ta proga į kairę dabar aš neskubėsiu ten nieko statyti, yra dabar jau visi panašus pasirinkimai. Bandykime. Ką aš jau pasirašiau? Bandykime keliauti galbūt į aikštės vidurį. Dar vienas pakankamai padorią karjerą užsienyje turėjęs futbolininkas.
Sekundę, pasižiūriu, ar neturiu geresnio pasirinkimo. Turėk. Nes to aš noriu, kur tu dabar rinksės. Aš nežinau, ar tu jį rinksės, bet karjera šiai buvo solidi, bet solidumo dar jai prideda ir tas įvartis į labai mano mėgstamos dar vienos komandos Man United vartus. Iš 20 metrų nuvalė visus ten įmanomus varatinklius, mažiau sėkmingai treniravo, švelniai tariant, mažiau sėkmingai Lietuvos rinktinė, baudė preso komandą savo įvarčiais kalėdinėme LFF turnyre. Taip, ir tai yra Raimundas Žutautas. Tai pas tave atraminis, ar ne? Tai jis tik atraminis, aišku. Gali būti, kad tam tikrais atvejais jis gali būti šiek tiek galbūt ir aukščiau. Pažiūrėsime, ką pavyks man dar pasiimti, bet kol kas tai yra pakankamai geras pasirinkimas man į atramą. Nu, Ryti, gali tar žodį. Jo, tai aš tada irgi... apsisprendžiu, kad Deividas Šemberas pas mane bus šeštas numeris, atraminis saugas, kuris pasims kamuolį, pradės atakas, skirstis perdavimus iš gilumos, galvoju, kad tai bus geriausia pozicija atsiskleisti jo talentams, nes pastatydamas į vidurio gynėjų gal prarasčiau tam tikras jo savybės, o vidurio gynėjų pasirinkimą matau aš visai neblogą ir vieną paimsiu, akivaizdų variantą, tai yra Andrius Kerla, 84 rungtynės rinktinėje, lyderis pagal sužaistų rungtynių skaičių, žaidė gerose komandose, iki Eindhoveno PSV pakilo, PSV tuo metu buvo pakankamai didelė jėga ir Olandijoje ir netgi Europoje pasirodydavo. Aš aišku nelabai mačiau jo rungtynių Eindhoveno PSV, gal Nerijus kažkiek tą matė, bet vien jau pats faktas, kad pakilo iki tokio klubo, iki stipraus čempionato, daug ką pasako ir vėlgi, kaip ir su Šemberu, man yra tas pats, kad žmogus palikęs įspūdį savo bendravimu, sugebėjimu pasakyti, ką galvoja, tokiomis lyderio savybėmis ir jau turėdamas dvi tvirtas asmenybės, bent jau rubinėje žinai, kad bus rimta atmosfera, nebus nesąmonių, tai aš manau su Skerla ir Šemberu gera pradžia lipdyti tokį kolektyvą, kuris galėtų pakovoti aikštėj. Aš gal dar Skirlos irgi įsiterpsiu šiek tiek, kas man labai patiko ir labai žavėjo per jo karjerą, kad jis buvo vienas iš tų žaidėjų, kurie, ta prasme, rinktinėje išties atiduodavo visą širdį, 100% žaisdavo. Nebūdavo jokio taupimosi ar mikrotrauma ar dar kažkas važiuodavo, žaisdavo ir Skirlą, manau, vienas geriausių žaidėjų būtent rinktinės kontekste, kiek teko pačiam, aišku, matyti. O jei neklystų, tai ir pravardė, ar ne? Kaip ir Matičiaus, ne man jie Matičiaus, Voras, jo. Labai geras. Okay. Tai tą traminę zoną išvalėt visiškai, dabar jau kaip ir sugalvosiu po to. Ir negali nepaimti pirmiausia, tu vėlgi negali nepaimti Valdo Ivanausko, nu niekaip negali nepaimti, nes visi kiti jau surinkti. Čia irgi pasirinkimas arba Ivanauskas, arba Jankauskas, bet geriausių laikų Ivan der Šreklišė buvo tikras žveris ir vėlgi žaidė, taip pačioje Bundeslygoje žaidė, ten gerai mušė įvarčius, žaidė ilgai. Charakterio savybės, taip pavadinkim, gal ir ne visai Šemberas, bet žaidėjas, jis savo laiku buvo vienas geriausių iš tikrųjų Sovietų Sąjungai, kas jau tuo metu tikrai nebuvo mažai. Ir tai žmogus, kuris buvo ten balansavo ties Labanovskio laikų Sovietų rinktinę. Tai yra žaidėjas, kurio aš nepaimti tiesiog negaliu. Dabar grįžtant keliauju prie tos pačios vidurio gynėjų zonos, kur, taip, Andrius Kerlas, tinku, geriausias turbūt visų laikų yra vidurio gynėjas, ir aš tada pasiimsiu tą antrą grandį iš tos ilgą metęs jungties, taip sakykime, rinktiniai, mano akimis geriausias vidurio gynėjų duetas ever tai buvo. Ir kadangi aš jau nebepretenduoju į Andrius Kerlą, aš renkuosi Tomą Žvirždauską. Na, šitam draftė žiauru būt ketvirtam. Jo, aš taip... Ta prasme, tikrai šiaip... Na, aš vieną tai yra aišku, kad keturis vartininkus mes pasidalinsim ir turėsim visi po normalų vartininką.
Tai dėl šito, man sakyčiau, pavyzdžiui, ir polime, tarkim, nu, okei, okay, ten. Jo, iš tikrųjų. Tokie ryškus favoritai, bet vis tiek neblogų, bet yra, pavyzdžiui, pozicijų, kur, nu, žiauriai. Tai va, tas ir yra dabar mano žodis, ar ne? Aš dar tik truputį įsiterpsiu dėl Ivanausko, daug pasakė Nerijus, bet yra ir knyga, kurią taip pat, kaip ir filmas apie Narbekovą, knyga taip pat Andriaus Guginio, labai verta dėmesio. Linksma tokia. Ten, aišku, atmetus, man mažiau patiko ten, kiek ir su ko buvo ko suvartota, bet iš principo taip pat šiek tiek, liūdna galbūt skaityti apie tai, kaip karjera nenusisekė lyginant to, kaip galėjo nusisekti, nors ir tai buvo pakankamai padori. Ir dar tokia remarka, kad aikštėje šiaip charakterio, žinome, futbolinko charakteris aikštėje nedaug nuo Šembero gal skiriasi. Buvo labai pikti ir buvo labai norėjo pergulį, bet aišku, už aikštės ribų tai skirtingi žmonės. Leidau ryčių šiek tiek paguglinti, jeigu ten reikia. Jo, aš dabar kaip tik dar bandau apsispręsti, kurį žaidėją noriu įimti ir nu, iš tikrųjų vienas žaidėjas man visai patiko ir padarė įspūdį tuo metu, aš aišku vaikas buvau, bet rinktinė jau žiūrėdavau ir nenoriu nusišnekėti ir prikalbėti labai apie jo žaidimo stilių, nes netiek daug aš jį mačiau. Nors mačiau, pavyzdžiui, kai į Vilniaus Vėtros ultrų tribūną trumpai vaikščiau, jis tuo metu uždarinėjo savo karjerą kaip tik Vėtros komandoje. Ir bus pas mane vidurio saugu, nežinau, Nerijus daugiau gal pasakys apie tai, kaip jis atrodė visą karjerą, nes sakau, pas mane tų rungtynių matytų ne tiek daug, bet gal niekas labai čia neišjuoksit, manęs Aidas Prikšaitis. Tai čia nėra dėl ko juoktis. Vidurio saugų, tai Nerijau gal plačiau. Aidas Prikšaitis yra mano buvęs komandos draugas prie legendose, iš tikrųjų žmogus, kuris gyveno futbolu, vėlgi tas pats kovotojas ir aikštėjai atiduodavo, manau, kad nemažiau negu Davidas Šemberas. Karjera, aišku, netokia spindinti, bet visiškai sutinku, kad atraminiai zonai. Geriausiais laikais Prikšas jis nebijotinai vienas geriausių visų laikų Lietuvos žaidėjų toje pozicijoje. Plus man patinka, kad pažaidė metus tokiame hipsterių ir pankų klube Berlyno Unione. Tai toks kultūrinis momentėlis. Aš savo prisiminimą galiu greitai prisiminimas pasidalinti, tada, kai jau prie legendose žaidė Prikšaitis. Buvo tam tikra galbūt pauzė karjeroje, dar mes nežinome, kad tai yra pauzė, atrodė, kad gal ir baigėsi tą karjerą. Ėmėme mes į treniruotę Sportimoje, ėjau su ar su Nerijum, ar su Tautu Duvencevičium šalia ir stovėjo Prikšaitis po savo treniruotės. Tiesiog stovėjo jau prie šeimo, planavo, ko gero, jau eiti namo ir kažkas paklausė, gal su mumis nori pajudėti. Sakė, kodėlgi ne. Ir turiu pasakyti, kad aš nieko panašaus iki tol nebuvau matęs, nes gyvai turiu minį, kad šalia toks žaidėjas žaistų. Ketvirtadalis Sportimos maniežo, labai nedaug erdvės, žmogus nuo mūsų visą laiką buvo maždaug per 1.5 metrą, jau tada jis laikėsi socialinio atstumo. Mes niekaip negalėjom prie jo prieiti. Ta prasme, tu nepulsi į žmogų be kamulio, bet kai jis būdavo su kamulio, jis būdavo nepasiekiamas absoliučiai. Keitė kraštus nuolat, mes tik negalėjom spręsti, kas apskritai vyksta. Jo komanda labai norėjo laimėti, nes pamatė, kur jie papuolė, su kokiu žaidėju jie žaidžia kartu. Ir man atrodo, kad jau tais metais, prasidėjus sezonu, jis grįžo į Vėtrą, grįžo į rinktinę, jau būdamas pakankamai solidaus amžiaus ir sužaidė dar keletą labai, labai gerų sezonų. Taip, ir ta proga čia aš galbūt tada, kai aš turiu pats rinktis. Okay. Gerai, Prikšaitis pas mane aišku buvo, bet šiek tiek galbūt kaip atsarginis variantas. Negaliu nepasirinkti į aikštės vidurį dar vieno pakankamai gerą karjerą turėjusio žaidėjo. Jo pavardį jau paminėjau, bet vardas buvo ne jo. Ir jeigu aš jo nepasirinkčiau, tikriausiai mane išmestų iš preso. Iš VAE pavardė prasideda. Komandos vadovas, pirmininkas klubo. Tautvydo Vencevičiaus brolis, Donatas Vencevičius, turės gerą karjerą Kopenhagene ir kitur šiaip. Labai, labai techniškas žaidėjas, Nerijus galbūt galės mums daugiau papasakoti, aišku, kažkokius highlightus jau mes galėjome matyti ir gyvai žaidžianti kažkiek, bet tikriausiai tais geriausiais metais jo mums buvo ne tiek dar galbūt visiems trim, jums apskritai buvo ten po porą metų, gal man buvo nesmarkiai daugiau. Tai eis, aišku, į aikštės vidurį, aukščiau nei
Raimondo Žutautos ir iš ten bus toks dispečeris, kaip suprantu, mano komandoje. Nu, Neriu, apie Donatą kažką mums pasakysi. Šviesi galva, iš tikrųjų, ten tandemas su kitu žaidėju, dar ankstyvajam Žalgiriu buvo to kito žaidėjo, aš labai norėčiau, bet turbūt jis šalia Narbekovo netilps. Nesakysiu, nes išsiaiškinkit patys, kas kai pasirinksit, pasakysiu. Ir taip karjeros pikė, kai jisai žaidė Kopenhavne, tuo metu tai buvo, apskritai, tai buvo vienas talentingiausių savo pozicijos žaidėjų, galbūt ten, kalbant apie fiziką, gal ne pats stipriausias, ne pats atletiškiausias žaidėjas toli gražu, bet aikštės matymas, perdavimo kokybė, driblingo kokybė, tai iš tikrųjų, na, aš norėčiau, kad Lietuva turėtų dabar bent vieną tokį žaidėją. Gerai, du, vieną gal panašaus kalibro vieną ir turi, bet ne daugiau. O tais laikais jų ten būdavo 4-5, ne į vietą, bet bent jau būdavo konkurencija. Nu ką, pagaliau sulaukiau aš savo šaukimo. Tikrai žaidėjas, kurį kažkas jau minėjo, bet negaliu nepaimti, tiesiog Edgaras Jankauskas, nors kaip Nerijus sakė, čempionų lygos finaliais nežaidė, Europos lygos finaliai irgi nežaidė, nes treniruotėje išvakarėse patyrė traumą sunkia, bet vis tiek tai yra žmogus vienas tituluočiausių visų laikų Lietuvos futbolininkų, vienas geriausių puolėjų, rinktinėje apie 60 rungtynių, 10 įvarčių ir Edgaras Jankauskas puolime, tai manau tiesiog pasirinkimas, kur kažkaip klausimų turbūt didelių nekyla, beje, turbūt kai pasirodys šis podcastas, jau prieš tai bus pasirodęs būtent mano pokalbis su Edgaru Jankausku. Tai jeigu neklausėte, tai būtinai paklausykite, nes ten tikrai tokių įdomių negirdėtų dar dalykų apie jo kaip žaidėjo karjerą. O antras mano pasirinkimas, tai kadangi labai daug visko išlavėt, tai aš vis tik imsiu gynėją, Skerla paimtas, Žvirgždauskas paimtas, aš pasirinksiu Igną Dedūrą, maždaug 50 rungtynių rinktinėje, buvo laikotarpis, kai Maskvos Spartako buvo starto sudėtie žaidėjas, aišku, tuomet Latvijos Tarkovas treniravo tą klubą išsivežęs iš Rygos konto Dedūrą, bet tikrai rinktinėje prisimenu jį, prisimenu gerai ir patiko, kaip jis žaidė. Ir manau, kad čia tuos gynėjus labai greitai galite vėl išgraipstyti ir nieko man neliks iki tol, kol ateis eilė, o vis tik iš tų tokių rimtesnių gynėjų, tai man Dedūra vis tiek vienas iš tų turbūt top 5 vienareikšmiškai. Vidurio gynėjų aš turiu dar keletą atsarginių variantų, keletą tokių labai jau įdomių, bet... Bet ir charakteris, beje, Dedūros, vat, jeigu žiūrėti į komandos tą visą komplektaciją, tai toks žmogus, kur rūbinėje labai yra gerbiamas ir prie jo, manau, vis pridėlų nebus. Dabar gerai, kad... Ne, aš dabar. Ne, dabar Romanas. Po to aš, po to tu. Kad jau kraipstot polėjus, o jų sąrašas yra labai jau baigtinis. Na, aš keturis pasirašiau tam, kad visada turėčiau atsarginį variantą, bet ketvirtas man šiek tiek mažiau patinka nei trečias. Šiek tiek galbūt daugiau bus tos vakarietiškos darbo etikos. Tai visgi susiję labiau galbūt su futbolu, su konkrečiai žaidimu futbolo aikštėje, o ne su tuo, ką jis daro dabar. Nes dabartinė jo darbovietė man patinka nelabai smarkiai, kaip ir daugeliu turbūt Lietuvos futbolo mėgėjų. Darbovietė nieko. Darbovietė gal nieko, bet žodžiu, tema galime ją plėtoti, bet man atrodo, Nerius Kesminas savo puslapyje dažnai apie tai, apie tos darbovietės veikimo principus ten mums parašinėja, taip ne mano čia daržas, bet faktas, kad LFF darbas nėra tas, kuris turbūt mane džiugintų, bet negali atmesti to, kad Tomas Danilevičius buvo ir yra vienas geriausių Lietuvos puolėjų per visą istoriją, gerą užsienio karjerą turėjo ir rinktinėje labai smagiai atrodė ir dar tas įvartis, akise stojo prieš Austrus, fantastika ir Aurimo Budraičio ten kliksmas galėjęs pažadinti ir mirusi. Tomas Danilevičius keliauja pas mane į tą vienintelę turbūt polėjo poziciją, kurią aš turėsiu. Mhm. Aš irgi, kad jau suplanavęs būti su vienu polėju, tai labai tikėjausi kažką iš tų trijų pasimti, Jankauskas, Ivanauskas, Danilevičius, bet dėlsiau ir nepriejo.
nepriejo momentas. Nu, tai lieka dabar jau tų pasirinkimų ten ne vienas tokio panašaus kalibro ir aš dabar jau nematau prasmės man skubėt būtinai paip, nes nu, vis tiek tie tų polėjų liks kažkuris iš mano dar trijų svarstomų. Tai labiau tada esu suinteresuotas pasibaigti saugų aikštės vidurio grinai komplektaciją ir paimsiu žaidėją, kuris man realiai dėl vieno įvarčio įstrigo atmintyje ir stovi, nors šiaip žiūriu į karjerą klubus, kuriuose žaidė, tai ir karjera, aišku, tikrai kaip lietuviai buvo pakankamai rimta. Tai yra vidurio saugų Tomas Ražanauskas, o įvartis tai aišku yra 2003 Nürnbergas, vienas iš tų mūsų legendinių lygiųjų, tai čia su vokiečiais vienas vienas ir dar ką pamenu, tai kompiuterinėme žaidime į sportsų Euro 2004 Tomas Ražanauskas iš Lietuvos rinktinės turėjo didžiausią overall reitingą ir buvo vienas iš kelių Lietuvos futbolininkų kartu su Jankausku, Danilevičium ir Stankevičium, kuriems buvo pagamintas tas tikras veidas, ta prasme, kompiuterinis, o ne sugeneruotas atsitiktinis, tai buvo kažkiek žinomas ir kažkiek matomas, vadinasi, tai šalia Šembero, šalia Preikšaičio, Ražanauską įsivaizduosiu gal labiau kaip atakuojantį saugą, nors, aišku, čia irgi Nerijos komentaras praverstų platesnis apie tai, kokia buvo ta karjera ir žaidimo stilius, nes man, kaip sakau, dėl to vieno įvarčio labiausiai yra įsiminęs. Įvartis buvo labai geras, tuo metu Tomas karjera jo, beje, kaip tik geografija labai platys, ten čempionų yra buvęs ir Estijos, ir Šveicarijos, ir tuo laikmečiu tai buvo vienas iš rinktinės lyderių, vienas iš tų saugų aplink, kuriuos sukasi žaidimas. Jis ne atraminiai zonoje, aišku, ten truputėlį aukščiau. Tai man tokio reikėjo. Taip, bet pasirinkimas yra visiškai logiškas ir aš esu ant tavęs asmeniškai įsižeidęs, nes iš tų dviejų dabar būsimų Ražanauskas buvo vienas iš mano pasirinkimų, bet teks galvoti kažką. Jūs turite Ivanauskus, Narbekovus, tai leiskit man bent saugą paimti tokį aukštesnio kalibro. Čia į Nerių kreipėsi jūs, nes jis abu jau turi. Ne, aš jūs visus tris, nes nu, pas vieną Jankauskas, pas kitą Danilevičius, tai aš bandau tada kompensuoti kitose pozicijose kokybę. Nu, ką gerai, atraminę zoną man reikia užsipildyti, nes jeigu dabar neužsipildysiu, tai kas nors prisiminsit šitą žmogų iš jūsų ir tai bus tada visiškas liūdesys, nes po Šembero ir Žutauto išnykimo čia nebėra iš ko rinktis. Dar vienas auksinės kartos žaidėjas ir tai yra 1988 metų Europos vicečempionas Viačeslavas Kristovas, kuris aplink kurį sukosi, iš tikrųjų aplink kurį sukosi to Žalgirio žaidimas tuo pačiu klestėjimo metu, kai jie laimėjo universiadą, kai jie iškovojo bronzą sovietų čempionatuose ir neimti su Kristovu aš dabar jau tiesiog nebegaliu. Ir tada su, ką žinau, vidurį dar pagalvosiu, ką čia daryti, nors matau bėdą taip, subalansuotas sudėties jau turbūt nebebus, nebent kažkokios tam dar kokios romantikos pasigalvosiu. Pasiimsiu, ką, reikia pasipildyti krašto saugų pozicijas. Ir čia apie tas nesusiklošiusias karjeras kalbėta. Tas žmogus man pačiam yra sakęs, kad sakė, ne kai jeigu ieškotum būdą sužlugdyti talentą, tai aš esu geriausias pavyzdys. Ir tas žaidėjas yra Mindaugas Kalonas. 2013 metų Kalonas, o ne tas, kuris į Reo pagrindinės, net Gensuolo nepraeidavo, vienu metu ir toks karjeros etapas buvo, dar prieš tai, kai jis tapo geriausiai Lietuvos metų futbolininkų. Į kairę pusę šį stumiu. Buvo dar toks karjeros etapas, kai aš ateinu du kart per savaitę sezoną metu į Belmontą su medikais po aukštį, ten be jokios įtampos ir ateidavo Mindaugas Kalonas. Ir visi labai stengiasi ir tos pastangos dažniausiai baigdavosi tuomet, kai kažkas jie mažėdavo per kojas, nes man kažkaip sąžinė neleisdavo, bet kolektyvas labai stengiasi iš jo tą kamulį atimti ir tuomet jau prelegentas pasakydavo viską, ką apie tokius mėgėjus galvodavo. Turbūt toks žaidėjas, kur karjera jau buvo numirus, tada vėl prisikėlė, tada dar kartą numirė, tada dar kartą prisikėlė. Nes jau buvo, atrodo, pamirštas ir nurašytas, tada staiga
grįžta į rinktinę, tampa metų futbolininkų vėl Lietuvoje. Pagal talentą, aš sakyčiau, tai vienas tos kartos geriausių, bet... Jis žaidė tada, kai norėjo. Kai nenorėjo, jis aišku ir nežaidė, nes tų atrakų, kai jis nenorėjo žaisti, būdavo dažnokai. Man pavyzdžiui, rungtynės, kai sutriuškinom rumūnus išvykoj, tai buvo tokia Mindaugo Kolono masterclass, nes nu, jis ten valdė žaidimą aikštėje konkrečiai ir rumūnai teoriškai turėdami geresnius žaidėjus jokių kontrargumentų nepasiūlė. Buvau gyvai tose rungtynėse Kūžė, teko dalintis su Zigmantu Jurevičium. Nežinau, čia gal nereikalingos detalės, bet... Nelabai. Ta kambarį, jo... Nesvarbu, jo, bet tuo metu tribūnose Kūžo stadione buvo labai smagu. Tai yra žiūrėti, kaip po trečio įvarčio visa rumūnų palaikymo ta gauja, 25 tūkstančiai, visi plojo Lietuvos rinktiniai. Tai buvo kažkas tokio... kas nenutinka dažnai, sakykime taip. Gerai, vėl mano žodis. Laikausi to principo, kad Lietuvos rinktiniai norint pasiekti rezultato, vis tiek reikės visų pirma geros gynybos, o tada jau kabinsimės, ieškosim kažkokių tai variantų, ar tai bus kontrataka, ar tai bus standartas, ir noriu kiek įmanoma jau išspausti gynybinėse pozicijose, kadangi turiu Šemberą, turiu Skerlą, labai gerus žaidėjus, taip reikia dar vieno vidurio gynėjo, kuris prie Andriaus Kerlos atrodytų gan patikimai ir sugalvojau, manau, visai neblogą variantą. Rolandas Džiaukštas 40 rungtynių rinktinėje, pakankamai normali karjera Rusijoje, kad ir ne pirmo ryškumo klubuose, bet vėlgi žaidėjas, kurį teko matyti rinktinėje atstovaujant ir man jis visai neblogai atrodydavo. Ok, mano eilė ir... Aš kažkaip pasirinkau neskubėti su vidurio gynyba, tai polėje turiu. Tai tą progą galima toliau dirbti su saugais. Ir čia šiek tiek galbūt geresnis pasirinkimas, bet tie saugai greitai gali būti įmami ir reikia paskubėti šiek tiek. Dar vienas žaidėjas galbūt ne visai Mindaugo Kolono variantas, bet karjera buvo visai neprasta, bet taip tiesiog viskas ėmė ir baigėsi lygioje vietoje. Pasiekus pakankamai gerą lygį, kairė kojas, saugas, kuris tiesiog kaip traktorius galėdavo eiti savo kraštu, ten masyvus vaikinas. Nežinau, ar jau suprantate, apie ką aš kalbu, bet suprasite, po to, kai pasakysiu, kad jis turi brolį, kuris ne per seniausiai tik baigė savo karjerą. Tai bus Edgaras Česnauskis į kairį kraštą saugų linijoje jis keliauja pas mane. Gerai, mano šaukimai šiaip daug galvą laužiau, iš tikro galvojau kaip čia ką, bet nusprendžiau, kad vis tik padarysiu taip, kad užsibaigsiu aikštės vidurį ir pirmas mano pasirinkimas tai yra Audrius Kšanavičius. Jeigu nesveikatos problemos, tai šitas žaidėjas, manau, galėjo pasiekti daug, daug daugiau, kaip turbūt ryškiausios rungtynės, kurios jo karjeroje man išliko įsiminę labiausiai, tai jo turbūt dublis į dabartinio Sakartvelo vartus. Tikrai techniškas, gali iš esmės saugų linijoje žaisti bet kur, bet kurioje pozicijoje, gali žaisti ir krašte ir tikrai toks žaidėjas, kuris savo intelektu, kamuolio valdymų sprendimais, tai nu, buvo tiesiog fantastika. Ir vėlgi, jeigu nesveikatos bėdos, tai būtų pasiekęs daug daugiau. Ir kitą žaidėją aš imu Darių Maciulevičių, kuris tikrai, kai žaidė, paliko gerą įspūdį. Kažkaip prieš šitą podcastą pasikalbėjau vat, ir su Edgaru Jankausku, šiek tiek su Deividu Šemberu, dar keliais senesnės karto žaidėjais. Tiesiog buvo įdomu išgirsti vat, jų prisiminimus apie ir kai kuriuos vyresnius žaidėjus. Tai Darius Maciulevičius šiaip labai daug tokių gerų įvertinimų sulaukė. Tai mano pasirinkimai yra šitie du. Iki kol jam nesulaužė kojas Rusijoje, Macuola buvo, mano akim, apskritai geriausias Lietuvos žaidėjas tuo metu. Ir ten karjera švietėsi galinga, bet tiesiog taip nutiko.
Ir, pavyzdžiui, rinktiniai skaičiai irgi tokie 38 rungtynės 10 įvarčių, tai pas mus retai kas per tokį rungtynių skaičių sugeba vat tiek primušti. Tai mes čia bet kuriuo atveju imam geriausiai. Grįžęs čia į Sūduvą, jis buvo dominuojanti figūra, netgi ten jau ketvirtą dešimtį gerokai įkopęs ir dar vienas iš žaidėjų, apie kuriuos taip pagalvoja ir sakai, norėtus, kad tokiu būtų pas mus. Kurią pozicijas pas tave keliauja? Mane aikštės vidurį, aš tik tai dar nežinau, kur Barasa pas mane bus, ar atraminis, ar dešinėje gynyboje, bet Maciulevičius ir Kšinavičius į vidurį. Maciulevičius būtų mano kitas pasirinkimas, aš dabar kaip tik svaršiau, kas bus po to, kai Paulius pasirinks kažką ne iš mano sąrašo, bet dėje. Sąrašas trumpėja šiek tiek, nes aš ir toliau laikausi tos strategijos, kad man reikia vidurį susirinkti. Gerai. Tikriausiai dabar pasirinkau į kairę, dabar pasirinksiu į dešinę. Tikriausiai geriausias šių laikų Lietuvos rinktinės žaidėjas. Be jo turbūt mes nelabai apsieisim anksčiau ar vėliau. Irgi kairė kojas, bet dažniausiai tupi dešinėje. Arvydas Novikovas. Ir jis šiaip toks, ar ne, universalus ten, jeigu norėsi, galėsi pastumti, realiai. Gali dešimtų numerių sužaist, gali dešiniai, gali kairiai, kaip tas vingeris klasikinis, kur paduoda skersus perdavimus, tai... Jeigu bus tokia situacija, kad aš jau turėsiu tokį jausiu ryškų trūkumą žaidėjų, tai bandysiu stumdyti, bet kol kas nesinori žmogaus labai mėtyti, galbūt ne tokias jiems patogias pozicijas, nes po kairę metas eina link centro ir ten jau kažką sprendžia, ar mušai vartus, ar... ir kiti sprendimai. Aš irgi jau pradedu galvoti apie atakuojančių žaidėjus, nes gynybą apsistačiau maždaug kaip ir norėjau. Tai paskui nuspręsiu, kurioje tiksliai pozicijoje matau šitą futbolininką. Gal Nerijus mane patikslins, bet aš kiek pamenu, jau būdamas veteranas Liubinsko rinktinėje, jis daugiau žaisdavo krašto saugo poziciją, nors šiaip karjeros metu daugiau sužaidė kaip polėjas. Tai kalbu aš apie Igorį Moriną, 7 įvarčiai rinktinėje, 54 rungtynės, bet sakau, mano prisiminimai tokie, kad jau Liubinsko rinktinėje jis išeidavo arba į startą, arba po keitimo vietoj, ar tai Edgaro Česnauskio, ar Sauliaus Mikoliūno ir žaisdavo labiau krašte, nors... Jo, jis ten kairiai, man atrodo. Per karjerą gal daugiau buvo naudojamas kaip polėjas klubose. Dešinėje aš jį nelabai atsimenu, gal yra žaidęs kairiai, arba kairiai, arba vidurį. Jo, tai arba kairiai, arba polime, kur aš jį statysiu, nuspręsiu vėlgi vėliau, matydamas, kaip man pavyksta kitus žaidėjus susirinkti, bet šiaip iš to, ką pamenu, tai pakankamai techniškas, jaunesnis būdamas ir greičio turėjo nemažai, ir vienas prieš vieną kažką gali apžaisti, ir tuo pačiu turėjo neblogą užbaigimą, jei yra proga, jis gali įmušti įvartį. Tai karjeros metu atstovavo Vokietijos pakankamai žinomoms komandoms, tokioms kaip Hanoveris, Mainzas. Tai vat. Gerai, pasidėliosiu tada gynybą. Pasibaigsiu, nes su saugais čia kol kas bėdelę dar reikia galvoti. Tai Mikoliūno nieks neįmeta, ne? Kol kas. Ne. Ne. Tai tada aš jį paimsiu į dešinio gynėjo poziciją, tai yra įmanoma ir... Šiuo metu taip ir daroma. Tai taip ir bus. Saulius Mikoliūnas tada į dešinio poziciją, į dešinio gynėjo poziciją pas mane, o vidurio gynėjų duetą aš užsidarysiu, čia irgi buvo du variantai, bet gal vis dėl to, tegul būna ryškesnė asmenybė, tegul būna žmogus, kuris ir žaisdamas vidurio gynėjų ir įvarčių nemažai įmuždavo rinktiniai, tai yra dar vienas iš tos Žalgirio kartos, ten, taip sakykime, jis jau dar buvo labai jaunas žaidėjas tuo metu, kai Žalgiris spindėjo ir toli gražu ne visada žaisdavo pagrindiniai sudėti, tai yra Virginijus Baltušnikas. Ach, blemba. Ai. Taip. Tu tik dėjoji, Pepsai. Aš Baltušniką pasilikau truputėlį, nes prisipažinsiu, nelabai galėjau jį pasverti lyginant su kitais vidurio gynėjais. Ir aš atsimenu jo keletą rungtynių, jo tą šukuoseną įvartį į turbūt, kas ten, su Austrijos, Žalgiris su Austrijos žaidė tą įvartį galvą, atsimenu,
aukštas toks žaidėjas, bet vėlgi negaliu labai objektyviai jo įvertinti, bet turėjau jį pakankamai kaip gerą variantą. Gerai, aš tada tęsiu komplektaciją labiau atakuojančių žaidėjų ir dabar jau tikrai į krašto saugo poziciją, į dešinį kraštą paimsiu Deividą Česnauskį, jo brolį jau pasičiupot. Palikit ir matot. Bet aš kažkaip tai Deividą Česnauskį vis painiodavau ne su jo broliu, o su Sauliu Mikoliūnu. Man kažkodėl jie visada buvo labai panašus žaidėjai ir aš juos dažnai netgi painiodavau. Tai vėlgi net ir tas kelias turbūt šiek tiek panašus Mikoliūno su Deividu tuo, kad jau buvo tarsi iš rinktinės nurašytas, nebekviečiamas porą metų, bet su savo patirtim grįžo, baigdamas karjerą Trakų klube dar sužaisdavo ir nacionalinėje rinktinėje, tai irgi žaidėjas per karjerą turėjęs gan didelių kaip lietuvių transferų, sakyčiau. Jei gerai pamenu, išpirkos buvo visai nekuklios už jį Rusijoje, žaidė Maskvos Dinamo, Maskvos Lokomotyvę. Tai vat, Deividas Česnauskis dešiniajame krašte saugų grandyje paišosi taip, kad Igorį Moriną mesiu į kairę, bet dar pagalvosiu. Man atrodo, kad Nerijus užstrigo, ar mes jį praradom? Ne, aš neužstrigau, turbūt. Arba... Vaizdas pasistrigo, ok. Ne, man atrodo, jis tiesiog sustingo šiuo metu ir bando kažką pamatyti. Ne, juda. Tai mano eilė, taip, man reikia rinktis. Aš jau norėčiau, du turiu kandidatus, bet turbūt į krašto gynybą visgi į kairę pasirinksiu žaidėją, kuriam tai nėra visiškai ta gimtoji pozicija. Yra du šiaip kandidatai, vienas tas, kuris tikrai žaidžia kairėje gynyboje, bet nelabai man patinka, kaip jis pastaruoju metu žaidžia, galbūt buvo geras vienas pusantro sezono. Aš pasirinksiu tą žmogų, kuris iš esmės labiau yra vidurio gynėjas, buvo vidurio gynėjas, bet galėdavo žaisti ir kairėje dėl savo pakankamai neprasto futbolo IQ. Šiuo metu užima vadovaujančias pareigas, susijusios su futbolu taip pat. Arūnas Klimavičius eina į kairę. Probleminė pozicija, tenka spręsti sudėtingais būdais. Nu ką, aš taip pasakysiu, kad labai problematiška pas mane daros, nes absoliučiai viską, ką taip galvoju į priekį, viską išgraipstot ir net iš karto kelis žingsnius į priekį, bet reikia atakuojančio žaidėjo ir tarp kelių variantų renkuosi, bet Česnauskį iškeliavo, Mikoliūnas iškeliavo, tai aš irgi imu dabartinį rinktinės kapitoną Fiodoras Černychas, ar ne, jis dar nepaimtas, aš nemaišau nieko. Nepaimtas. Tai va, tai vis tiek, kaip pasakyti, rezultatyvus žaidėjas rinktinėje, nors dabar Rusijoje neįtin gerai sekasi, buvo traumelė, bet gali statyti į dešinį kraštą, gali statyti į kairį, gali į polimą, tai aš kažkurią pusę dar nežinau į kurią, bet imu dabartinį Lietuvos rinktinės kapitoną, kuris per savo karjerą, bet kuriuo atveju tikrai turėjo ir labai gerų etapų ir dar tikiuosi, kad dar ne viskas ir gal dar Rusijoje sublizgės. Tai čia mano pirmas kvietimas, šaukimas. Ir aš turiu dar vieną pasirinkimą. Blemba, Klimavičius paimtas. Labai taip sunku nubėgti. Yra kitas Klimavičius dar. Ne, Lino pas mane kažkaip sąraše nėra su visa pagarba. Neblogas tarp kitko žaidės, bet kitiems teikiu prioritetą. Kaip dėmesį, jie kelias vis tiek negali nieko blogo pasakyti apie žaidėjus. Vis tiek jis pagirs, bet nepaimsi komandą. Come on, jau su Nerijum kiek metų komentuoju. Jau mane pakeitė šiek tiek. Gerai, žinot ką, aš pasimsiu žmogų, kurį gal paprašysiu, kad Nerijus labiau pakomentuotų, nes jis tikrai jį matė ir prisimena daugiau. Aš renkuosi irgi atakuojantį žaidėją Saulių Mikalajūną, kuris buvo išrinktas kartą ir geriausių Lietuvos žaidėjų ir rinktinę virš 40 rungtynių sužaidė. Žaidė nemažai Rusijos įvairiose klubiuose, tame tarpe Kazanės, Rubin, turi trofėjų nemažai iškovojęs, tai gal Nerijau paprašysiu, kad tu daugiau pakomentuotum, nes nenoriu labai nusišnekėti. Iš tikrųjų, pozicijos žaidėjas, tai buvo kairysis saugas, kaip sakydavo Vytautas Dirmeikis, metras su kepurė,
Jis daugiau negu metras buvo ten ant grifo, viskas tvarkoja, bet nepaisant to, kad buvo labai nedidelis žaidėjas, buvo labai mobilus, daug sprokstamos jėgos ir tada, kai būdavo pasiruošęs fiziškai gerai, o dažniausiai jis atvažiuodavo iš Rusijos fiziškai gerai pasirengęs, jis ten galėdavo tą kraštą draskyti ir draskydavo ir šiaip aš Jekelio pasirinkimui pritariu. Mikalajūnas yra vertas būti vieną iš mūsų rinktinį. Turėjau šį sąrašę, bet kraštus uždariau, tai paskui jau tapo nebe taip aktualu. Mano eilė, man trūksta dviejų vidurio gynėjų ir trūksta vieno žmogaus šalia Donato Vencevičiaus į vidurį. Galbūt mažiau ten talento turėsiu, bet turėsiu, man atrodo, mano akimis, sunku vėlgi pasvert, bet mano akimis labai patikimą vidurio žaidėją. Aš prisipažinsiu, net nežiūrėjau jokios statistikos, aš tiesiog pagal savo įspūdžius susirašiau iš atminties visus tuos, kurie man strigo atmintyje. Mindaugas Panka eina į poras Donatui Vencevičiui. Manau, kad kartu su padės labai neprastai Raimondui Žutautui ten su gynybiniais veiksmais ir atriš rankas Donatui kurti. Ir šiaip toks labai pozityvus ir protingas žmogus, toks kolektyvas žiauri geras yra Panka. Labai gaila, kad karjerą taip liūdnai pabaigė. Iš tikrųjų, praėjusiame sezone tą Atlantą nukeliavo, keletą mėnesių pasikankino ir toks liūdnas atsisveikinimas šiaip. Na, žinai, liūdniausias yra vis tiek Gerardo atsisveikinimas 1-6 prieš Stauką, tai Pankos neturėtų būti daug blogis. Palyginai, blemba. ateina metas turbūt tuos krašto gynėjus, kokie beliko pasirinkti, nes nu, vis tiek reikės tas pozicijas užpildyti ir faktas, kad geriausi, kokie buvo variantai jau paimti, juos paėmė anksčiau, aš prioritetus sudėliau kitose pozicijose, tai pradėsiu žiūrėti labiau iš šių laikų rinktinę ir nu, galima sakyti, turbūt nieko, kol kas jis labai daug neįrodė rinktinėje ir dabar kaip tik tokį prastesnį periodą turėjo, bet prieš tai jau buvo pradėjęs kleistis kaip vienas geriausių, vos ne vienintelis toks kairys tikras gynėjas, kuris žaidžia šiuolaikinį futbolą, kurio karjera, taip net sakyčiau, įdomiai, gan pasisuko iki Jungtinių Amerikos valstijų, tai Vytas Andriuškevičius. Aš tai manau, kad pakankamai kokybiškas ir talentingas žaidėjas, gaila, kad pastaruoju metu yra pristabdytas traumų ir įvairių problemų ir mažiau jį matėme per paskutinius keletą metų, bet aš galvoju, kad iš to, ką mes dabar turime, tai Černykas, Novikovas, Slivka, Andriuškevičius, kokybės prasme, tai nu, vis tiek yra kažkas jau tokio geresnio. Į kairį kraštą, ne? Į kairį, be abejo. Kai rinkausi Arūną Klimavičių, kaip tik buvo pasirinkimas tarp jo ir... Aš Klimavičius labai norėjau, bet aš į dešinėjai pusėj mačiau, kur jo tokio optimali pozicija, o į kairę, nu vis tiek aš manau, kad Andriuškevičius stilistika tinka, tai yra jo pozicija galų gale, o ne iš bėdos, tai tebūnie. Ne, geras pasirinkimas, tiesiog sakau, man šiek tiek kėlė klausimą jo tie pas porą sezonų, bet... Geriausios savo formos Andriuškevičius tikrai žiauri geras žaidėjas, aš galvoju. Ne, tai yra, tai sakau, aš tikrai nesiginčiu, vis tiek tai yra pasirinkimas toks pakankamai subjektyvus, pasirinkau labiau galbūt tą neprofilinę poziciją, bet patirties galbūt daugiau. Tai toj pusėj nemanau, kad Klimavičius pas mane jungsis ten labai, labai smarkiai į visas atakas. Gerai, į penktą ir septintą aš turiu po dvi daugiau mažiau lygiai vertės, gerai, ne visai lygiai vertės, bet susitvarkys vidurio saugas, ar ne, čia jau to tokio klasikinio lietuviško modelio su dviem atraminiais nebelabai išeina. Sakykim, kad žaidžiam su kokiu nors, ne su San Marinu, bet su Lichtensteinu, tai vienas labiau kūrybingas vidurio saugas gali būti ir tas vidurio saugas bus iš tos Vencevičiaus, Maciulevičiaus kartos, mano akim tuo metu buvo trys lygiaverčiai vidurio saugai, visiškas kreatyvas, visi trys. To trečio
Maciulevičius su Vencevičium žaidė Žalgirį karjeros pradžioj, trečią žaidė Panevėžio ekrane, karjera nutrūko tragiškai ir labai gaila, manau, kad galėjo susiklostyti viskas labai, labai neblogai, bet taip jau nutiko ir tas vidurio saugas, kuris čia pas mane bus tarp Narbeko ir su Kristovo aikštės vidury daugiau mažiau, yra amžinatilsį ir Mantas Stumbrys. O dabar tada vartininkus susirinksite, ne? Susirinkit, bet aš tai pasiimsiu Staučią, nes vis tiek jisai vertinant visumą yra geriausias turbūt rinktinės vartininkas visų laikų. Čia, aišku, neįžeidžiant nei Žydrūno Karčiamarsko, nei Ernesto Šetkaus, nieko nors kito. Nepasiginčiasi faktai, kalba už save ir galų gale klubinė karjera rimta. Tik sakau, kad galvoju, kad net ir nepaėmus Staučias, nu vis tiek liks vartininkas, kuris rinktinėje atrodė gerai, tai visiems užteks tų. Gal ketvirtas, kas paskutinis rinksis vartininką, jau liktų toks variantas, ne pats labiausiai geidžiamas, bet vis tiek. Jo, tai tada dar vienas mano šaukimas ir aš galvoju, kad atėjo metas vis tiek įtraukti į šią biržą legendinį žaidėją, kuris na, iki šiol yra laikomas legendinė asmenybė, apie jį kuriami Facebook'o puslapiai, Pauliaus Ambrazevičiaus protmušių klausimai ir pasistatau savo polėjų aš Robertą Poškų. Trumpai gal mano nuomonė apie jį kaip žaidėją, man visada imponavo jo darbštumas aikštėje, tai yra žaidėjas, kuris bėgs spaust vartininko. Net jei atrodo, kad beviltiška, bet jis vis tiek bandys sumedžiot kamuolį, spaus gynėjus, tikrai daug dirba, minusus, nu visi puikiai žino, tai ne pats geriausias progų realizuotojas, įvarčių galėtų mušti tikrai daugiau kaip devintas numeris, bet kitos savybės irgi yra svarbios, o žinant tai, kad Lietuvos rinktiniai norint rezultato reikia dirbti aikštėj, aš manau, kad toks žaidėjas visai tinka, o kai turiu Moriną, Česnauskį geriausių jų laikų ir Žanauską galbūt įvarčių aš gausiu iš kitų pozicijų. Tai žmonėm gal kelia kartais šypsena Robertas Poškus, bet šiaip objektyviai vertinant, manau, kad gera visai karjera rimtose klubuose buvo ir nėra jis tas toksai jau komiškas personažas, kaip čia dabar galbūt dabartiniam jaunimui galėtų susidaryti įspūdis. Normalus, geras žaidėjas ir rinktinėje sužaidęs 48 mačus, 8 įvarčiai. Kad jau pasirinkom visi polėjus, gal tu pasakyk, tarp ko tu rinkaisi toje pozicijoje? Nu, aš prioritetas mano buvo šiaip Černyką pasiimti ir pastatyti būtent polėjų, bet kadangi Paulius šitą įgyvendino, tai tada man ir liko Poškų sekantis, o jau paskui būčiau svarstęs apie tokius žaidėjus kaip, pavyzdžiui, Velička, kuris vienu metu atrodė, kad tampa geriausiu polėjų Lietuvoje, kai perėjo už nemažus pinigus į Glasgow Rangers, bet paskui greitai prigeso ir galbūt ten nepritapo toje komandoje. Galima būtų svarstyti ir ten kai kurios kitus žaidėjus, kaip ten, pavyzdžiui, Richardas Beniušis, bet nu, čia jau būtų mano tokie desperatiški variantai. Aš pasižymėjau ketvirtų numerio kaip tik Velička. Jeigu, sakykime, turėčiau ketvirtą šaukimą ir jūs voktumėt eilės tvarka ir tiesiog man liktų ketvirtas, tai turbūt linkčiausiai Velička. Jeigu būtų 4-4-2, tai labai norėjau vietos palikti ponui 20 įvarčių per sezoną, Remigijus Pocius. O Poškus nieks nesvarstė, tas čia vienintelis. Pas mane buvo ketvirta, penkta opcija, bet aš Jankauską pasiėmiau. Ir aš svarščiau, kad jeigu 4-4-2, tai Poškus tikrai lengvai keliautų pas kažką, prie 4-5-1 toks rybinis, bet sakau, Remigijus Pocius gyveno mano name Šiauliuose, 20 keli įvarčius, mes šiaip baudos aikštelės žaidėjas ir tais laikais, kai ten dar karedas, statybininkas, sakalas, kas ten buvo, be įvarčių jis neišeidavo iš aikštės. Ta prasme, mokėjo tas progas realizuoti, nebuvo galbūt labai ten fiziškai galbūt galingas, bet žaisti mokėjo. Tai tiesiog tiek. Tikriausias visų laikų yra Lietuvos lygoje nuo nepriklausomybės atkūrimo. Taip, Nerijus ten strigo ir strigo, bet mes jo balsą girdime, tai tiek to, viskas ok, tęsime toliau. Aš turiu problemų su vidurio gynėjais, jūs viską jau išvogėt.
iki tokį lygį tikriausiai, kad jums jau nieko net ir nebereikia ten. Ir aš galbūt net bereikau čia jaudinausi, kad kai Rytis sakė legendinis, aš pradėjau šiek tiek nerimauti, kad to ir mano tą legendinį nuvoks, nes mano tai legendinis bus jau, žinok, tikrai legendinis. Poškus yra Poškus, o Kęstutis Latožai yra Kęstutis Latožai. Padariau šiokius tokius namų darbus, labai ten highlightų neprižiūrėsi galbūt šiais laikais, bet žmonės kalba, kad buvo įspūdingas žaidėjas, turėjęs ten ir Ajaxo kvietimų, aišku, nebuvo realu tais laikais. Aš tik jaunystė, tai buvo. Taip, nebuvo realu tais laikais niekur ten išvykti, aišku. Bet į vidurio gynybą keliauja Kęstutis Latožą, kuris tvarkos šiai komandai pridės. Aišku, Lietuvos komandos jos visos labai drausmingos, tai čia apie kažkokią papildomą drausmę turbūt kalbėti nereikėtų. Nu, ką, aš irgi šiek tiek čia tos namų darbus pasidariau, visai buvo įdomu susipažinti ypač su vyresnės kartos žaidėjais ir dabar realiai esu įspraustas į kampą, nes man kaip ir reikia aikštės viduryje žaidėjo. Ir aš žinau, ką tu rinksies jau dabar. Aš nežinau, ar tu žinai, ką aš rinksies, nes aš to žaidėjo tikrai nesu matęs. Aš irgi, niekada. Bet dėl to tu ir pasirinksi dabar. Bet tai yra Stanislavas Danisevičius, Žalgirio. Legenda šiaip... Irgi, va, teko pakalbėti su tais vyresniais žaidėjais, tai sakė, kad neįlinis talentas, vienas geriausių savo kartos žaidėjų ir kai kurių žaidėjų, va, buvusių nuomonė, vienas apskritai geriausių visų laikų Lietuvos žaidėjų, net nemeluoju, tikrai nesu matęs jo žaidžiančio, teko skaityti keletą interviu su juo, kurie buvo rašti, ten, man atrodo, Žalgirio 70-mečio proga, bet aš tiesiog gana desperatiškai ieškau variantų ir stengiuosi šiaip neimtų žaidėjų, kurių realiai nežinau, bet kadangi kaip ir teisiškai negalima tą daryti, tai paimsiu Stanislavą Danisevičių pas aikštės vidurį, kuris, na, aš nežinau, Nerijus gal kažką gali... Aš mačiau, tavęs neapgavo. Taip, iš tikrųjų, iki tos turbo kartos ateimo, tai turiu galvoj Ivanauskus, Narbekovus, Fridrikus su Kristovus žaidimas, Žalgirio žaidimas sukosi iš principo apie Danisevičių, Malkevičių, Mackevičių, ten buvo, aišku, ir tų... Po vandeninių dalykų, kai Danisevičius buvo išsiųstas į Klaipėdą, tremties gavo, bet vienai par kitaip tuo metu tai buvo vienas geriausias, jeigu negeriausias Lietuvos vidurio saugas. Nu tai va, bus taip. Pala, aš čia vieną pasiėmėjau, ne žaidėjo, man du. Taip. Man du galima pasiimti žaidėjus. Tai aš keliauju prie vartininko, man po Gintaro Staučias antras vartininkas turbūt... Na ir aš jo vis tiek daugiau mačiau žaidžiančio, nors turėjau garbės ir Gintarą Staučią matyti, kai Jurmalai žaidė prie tvaros stovėdavo ranką iškyčias, kad tik paspaustų prieš rungtynės. Aš imu Žydrūną Karčiamarską į vartus, žmogų, kuris rinktinėje labai gerai ypatingai žaidė. Visą laiką prisimenu, ko ten Barošą, man atrodo, 11 metrų baudinį prieš Čekiją atrėmė. Aš apie Lietuvos vartininkus aš galiu tik pasakyti tiek, kad turbūt nedaug bus Europos rinktinių, kuriuose beveik visi vartininkai traukė 11 metrų baudinius prieš visus, visi, iš esmės, manau, kad visi keturi surašyti, kurie yra pas mane surašyti, visi yra pakankamai daug atrėmę smūgių. Bet aš pasiliksiu pabaigai, kas man liks, paliksiu Ryčiui turbūt dar vieną pasirinkimą ir pasirinksiu tai kas jau bus sąrašo gale, man reikia dar vieno vidurio gynėjo. Jų jau labai baigtinis sąrašas. Jūs jau visi turit vidurio gynėjus? Aš šiaip dar vieno neturiu. A, gerai, tada aš labai, labai neplanuoju čia su pavardėm bartytis. Yra trys pas mane lygia sąraše. Vienas žaidė ten pat, kur ir visi iš principo. Jo, iš principo ten turbūt ir paskui jau įvairiausi variantai ten šalia. Vieno aš gyvai nemačiau ir dėja nepavyko rasti highlightų, nors apie jį kalbama kaip apie labai gerą žaidėją, kuris taip pat labai daug ką pasiekęs, bet karjera vėlgi galėjo būti geresnė dėl suprantamų priežasčių. Kai kalbėjome apie Narbekovą, turbūt čia kažkas panašaus. Negaliu jo labai rinktis, bet labai noriu pasirinkti žmogų, kuris žaidė tuo metu, kai aš galėdavau nueiti į stadioną Šiauliuose, tai tikrai nebus geriausias vidurio gynėjas, manau, bet vienas iš pikčiausių, vienas iš tų, kur jeigu tu pro jį bandai prasiveršti, tu pajausi, kad tau tikriausiai skauda. Kažkokiu būdu skausmas tave pavys,
jo bendra pavardis dominavo Anglijos Premier lygoje, muždamas įvarčius Man United komandoje ir kitose vėliau. Tomas Kančelskis keliauja į vidurio gynybą su Kęstučiu Latožą. Toks sunkiai turbūt įvertinamas duetas, bet čia gal Nerijaus reikėtų jau nuomonės, kaip čia jam atrodytų šie du piliečiai galėtų tarpusavę bendradarbiauti. Latožo vaiką Kančelskį norėčiau pažiūrėti. Aš manau, kad čia bus IQ plus daug... Ten skauda, bet kuriuo atveju. Taip, vienam skaudės, o... Varžovam skaudės. Taip, standartinis duetas, kai vienas galbūt bandys savo IQ kamulio timti, o kitas galbūt fizinė jėga daugiau remsis. Taip, man reikia paskutinio aikštės žaidėjo, tai yra dešinio gynėjo pozicija. Aš tokių namų darbų neprisiruošiau ir nepasiklausinėjau apie futbolininkus, kurių nesu matęs, bet galėtų patvirtinti buvę komandos draugai ar tai treneriai, kad jie buvo labai geri, tai toliau lieku prie to, ką esu kažkiek matęs ir regėjęs. Žaidėjas, kuris man atrodo buvo visai neprastas, bet rinktiniai sužaidė ne tiek daug, nes paprasčiausiai tuo metu, kai jis buvo kviečiamas, jo pozicijoje buvo arba Marius Stankevičius, arba Nerijus Barasa ir natūralu, kad sudėtinga buvo daug mačų sukaupti. 21 rungtynės Lietuvos rinktinėje, tai yra Vidas Alunderis. Kažkuris judėjo čia, man atrodo. Jo, jis Klaipėdos granite, matau, pasibaigė 2000, jis šiaip pats yra klaipėdėtis. Žaidės ir Vilniuje. Ten žaidė. Jo, tai va, ir Vilniaus Žalgiryje žaidės, bet užsienyje pabuvo Lenkijoje, pabuvo Ukrainoje. Sakau, dabar dešinio gynėjo pasirinkimai tokie, kad vos nerenkuosi tarp Vido Alunderio ir Gedimino Paulausko, tai, nu, žinai, neidealu, bet kažką turiu vis tiek pasistatyti. Tai tebūnie, Vidas Alunderis, normalus žaidėjas, tikrai nieko neišskirtinis ir kažko čia labai stebuklingo apie jį neprikalbėsi, bet suvaizdys. 10 ratas ateis. Anksčiau ar vėliau. Turiu draugą istoriją apie Vidą Alunderį, netiesiogiai, bet prieš 10 metų pasaulio čempionatas Pietų Afrikoje mūsų kolega Maksimas Vaivodinas atėjo pas mane, atitempė aš kažkur vuvuzelą, paėmė kažkokią merginą į kompaniją ir žiūrim mes rungtynes, kurių aš neatsimenu. Ir mergina kažkur per vidurį pirmo kėlinio klausė, o kas čia per varžybos? Kas čia? Nu, tarsime, vos nekito lygio, čia futbolas, ne futbolas, kas čia žaidžia maždaug. Ir Maksas taip susierzinęs, pasaulio čempionatas, kažką. Sako, aš pažįstu vieną futbolininką, Vidas Alunderis. Tai Maksas vos nepaspringo. Pažįstu aš tą merginą, taip. Maksas vos nepaspringo tuo metu. Buvo labai jokinga iš tikrųjų. Tai tokiu būdu turbūt aš vieną iš kokių 3 kartų gyvenime išgirdau šią pavardę, nors gyvai labai neįsidėmėjau, atvirai pasakysiu. Tai dabar 3 kartą išgirdai, ne? 3 kartą dabar, taip. Nu ką, Klaipėda tai Klaipėda, tai iš tikrųjų man reikia dešinio saugo. Aha, žinau, ką rinksis. Ir ne, yra 2 klaipėdiečiai, 2 man visiškai lygiaverčiai klaipėdiečiai ir aš dabar dar iki šiol dar visas sutrikime ir galvoju, kurį iš jų imti. Gerai, jeigu Ivanauskas prieki, Kalonas vienam krašte. Gal daug labiau tos jėgos masės reikėtų kitam krašte. Ok, nu, pasirinkimas buvo arba Rimantas Žvingilas, arba Orestas Buitkus. Ir tegul buvo taip dar vieno legendinio įvarčio autorius. Į brazilų vartus Orestas Buitkus keliauja pas mane į 7 numerio poziciją. Maniau, kad Žvingilą rinksės šiaip. Aš irgi maniau, kad Žvingilą rinksės, bet va, taip pasižiūrėjau sudėti, man kažkaip labiau įsikomponuoja Orestas vis dėlto. Ir tada lieka kairio gynėjo pozicija, kažkaip taip matyti išmintingai. Man atrodo, kad jūs jo neprisiminsit, bet tai yra žmogus, kuris rinktiniai sužaidė taip labai nedaug. Bet tai yra žmogus, kuris, kaip ir Arminas Narbekovas, yra olimpinis čempionas. Tai yra žmogus, kuris buvo rinktinės kapitonas pirmose rungtynėse, tose tarptautinių organizacijų pripažintose rungtynėse su Austrija, kurias mes pralaimėjom 0-4, ir tai yra Arvydas Jamonis.
Aš kaip tik apie jį kalbėjau, kai turėjau sąraše, nebuvau tikras net ir dėl pozicijos, nei dėl konkrečiai žaidimo kokybės. Vien... Žalgirį žaidė kairių, dešinių žaidė legendinis Rimas Turskis. Ok, tai ką, paskutiniai pasirinkimai Ryčiui, man ir Pauliui. Du vartininkai paimti. Vėlgi, aš žinau apie tokį žmogų kaip Vaclovas Jurkus, bet jeigu laikausi principo nesirinkti to, ko nemačiau, tai ir liksiu su tą idėją. Ir jei paėmėt Staučią, Karčiamarską, logiškas trečias variantas lieka tada dabartinis Lietuvos rinktinės vartininkas Šetkus tiesiog, dviračio neišradinėjant. Tai pastaraisiais metais turbūt objektyviai geriausias mūsų rinktinės žaidėjas, nes nu, jį daugiausiai matai, jis visada turi darbo ir kad ir kiek mūsų triuškintų, bet nu, mažai prisiminsi tokių rungtynių, kur sakysi, kad Šetkus negelbėjo, nes nu, ne dėl jo mes praleidžiam tos įvarčius tikrai. Ir dar vienas dalykas, ką ir apie kai kuriuos kitus savo pasirinkimus sakiau, kad imponuoja žmogaus asmeninės tos savybės, tokia ramybė, interviu su juo visada būna, sakyčiau, kokybiški, matosi, kad žmogus kalba, dėlioja mintis ryšliai ir turbūt neprapuls net ir po futbolinko karjeros, tai tiek. Gerai, man lieka vartininkas ir kadangi Rytis pasirinko ne visai tą žaidėją iš to ketvirto, tai man netgi yra pasirinkimas. Aš, kadangi jau Paulius turi jo vartininką, taip, tai aš pasakysiu, kad pas mane yra arba Valdemaras Martinkienas, arba Giedrius Arlauskis. Tai Martinkieno jau su mumis nebėra, bet atsimenu, kaip jis puikiai gynė vartus, traukė baudinius traukė ir Giedrius Arlauskis. Manau, kad sažiningiau būtų turbūt rinktis Arlauskį, vien dėl to, kad daug daugiau aš jį mačiau. Charakterio savybės tai jau kitas klausimas, bet vartininkam tikriausiai vis tiek yra šiek tiek galbūt kitokie standartai, jų atsakomybės didesnės ir galbūt ne visi su tą įtampą susitvarko taip, kaip mes norėtume. Ne visi gali būti tokie kaip ir Ernestas Šetkus turbūt ir tokie geranoriški galbūt. Staučia, taip. Ir aš manau, pats Valdas Kenas beje taip pat iki begalybės kultūringas ir santrų žmogus buvo. Taip, tarpsme, aš visiškai suprantu tuos vartininkus, kurie būna užsisklendę savyje ir juos domina turbūt tik tai, kas vyksta aikštėje. Galbūt tas pas Karčiamarskas nėra pats iškalbingiausias ir galbūt bendrauti norintis žmogus. Aš imu Giedrių Arlauskį, kuris ypač pastaruoju metu suspindėjo, bet ir šiaip jo, kur yra pakankamai gera, atmetus Lietuvos rinktinę, nors ir ten atsimenu, kad mačia su Šveicarija, kuriame galiausiai 4 įsileidom, jis ten bėgiojo kaip tas gaisrininkas, kuris bandė užgesinti namą, kuris dega kokiose 6 vietose ir kol turėjo variantų, tol ir traukė viską, paskui jau viskas sukrito, aišku. Tai ką, visiškai pabaiga, pas mane, man reikia vidurio gynėjo ir galiu taip šiek tiek plačiau, kadangi jau jūs viską pasirinko, tai rinkausiu šiaip tarp 3 variantų. Pats labai daug mačiau ir man tikrai patiko per karjerą Marius Žaliukas, kuris galbūt rinktinėje labai daug nežaidė. Tada kitas variantas buvo, kur irgi daug mačiau pat žaidžiantį, tai Tadą Kijanską. Ir dar vienas variantas, kurį kažkaip prisiminiau, pasižiūrėjau jo karjerą, tai yra žaidėjas, nežinau, tai yra Dainius Gleveckas ir kas man buvo įdomu, aš tikrai to nežinojau pats. Prisipažinsiu, kad, pavyzdžiui, 2000 metais su Donecko Šaktar klubu jis sužaidė visas 6 rungtynės startinėje sudėtyje Donecko klube čempionų lygoje ir, pavyzdžiui, buvo tokių rezultatų kaip 3-0 pergalė su Gleveckos starto sudėtyje prieš Arsenalą, pas kurį ten žaidė ir Thierry Henry, ir Ashley Colas, ir kitos žvaigždės, tai vat. Tokių įdomių dalykų kartais gali atrasti, kurių net nežinai. Bet vien dėl to, kad aš Glevecko realiai daug žaidžiančio kaip ir nelabai prisimenu, tai aš tiesiog imu Marių Žaliuką, kuris man daugiausiai matytas ir tikrai Škotijoje sėkminga turėjo karjerą, buvo ir klubo kapitonas, ir Lysa šiek tiek žaidė, ir Rangeriuose, tai aš renkuosi Marių Žaliuką. Ir tuo baigiu visų komandų komplektacijas. Tarp Kančeliskio ir Žaliuko tada rinkausi, kaip supranti, ir pasirinkau visgi Šiaulių variantą. Taigi,
baigiamės rinktis apie savo komandas ir jeigu pavyks trenerių sugalvoti, tai pirmin. O apsibrėžkime gal tik tai, trenerį mes renkamės, kad rinktinė būtų treniravęs ar lietuvius trenerius tiesiog, nes čia svarbus toks, sakyčiau, aspektas. aš manau, kad Lietuvos trenerius. Lietuvius trenerius. Taip. O gerai, nes aš tai, pavyzdžiui, Žuzė Kausėjų planavau imt, bet jeigu imam lietuvius, tai imam. Aš šiaip sakyčiau, kad galbūt galima ir traukti ir tuos, kurie visgi dirba su rinktinė. Ne, tai čia, nu gerai, tada darykim taip, kad arba treniravo rinktinė, arba yra lietuvis tiesiog. Jo, prispręsime. Nu, taip, Žarzė Mūrinė netinka. Nu tai Neriau, tu vis tiek pirmas žodis turi šiaip ar taip. Treneriu? Tik užsieru, aišku, tai čia kalbos nėra. Ir apie savo komandą gal papasakok plačiau. Savo komandą, tai aš norėčiau, kad Lietuvos rinktinė būtų tokia. O žiūriu į tą sąrašą ir man atrodo daug geriau negu bet kuris pastarųjų trejų metų starto protokolas. Tai tiek iš tikrųjų ir su Narbeku Vaivanausku priekį koloną turint dar kažkur aplinkui tiesiog prašmatinį situaciją. Su Kristovas vienas geriausių visų laikų, kartu aišku su Šemberu sužūtų tų atraminių saugų per Lietuvos futbolo istoriją. Gynyba pakankamai subalansuota, ten Žvirgždauskas Mikoliūną pasaugotų ramiai, staučia. Kažkada buvo antras Bundeslygos vartininkas pagal kikerio įvertinimus po Oliverio Kano. Žodžiu, ramus kaip belgas su tokia komanda. Tik žinok, tavo komandoje, man atrodo, gali būti tokių, kaip sakyt, drausmės pažeidimo galbūt po rungtynių. Aš čia žiūriu bent keturis. Jiem nekenkdavo, tiems, kurie pažeidinėtų, jiem nekenkdavo. Jeigu jie padarys rezultatą atstovaujant Lietuvai, tai dėl manęs, jeigu jie po tų rungtynių ką nori daro visiškai iki lemputės. Ir čia kalona yra kam suvaldyti, beje. Jeigu jau apie tai. O Ivanauską? Ne. Gerai, ryti tu dabar. Nu ką, aš iš tikrųjų, kaip Paulius pasirinko Marių Žaliuką, pagalvojau, kad aš jo iš tikrųjų labiau gal net norėjau nei Rolando Džiaukšto, kurį pasirinkau šalia Skerlos. Bet... Galim keistis, aš iškeisiu. Ne, jau nebekeičiam tiek to, tiesiog, kad man gal sužaidė tai, kad Džiaukštas yra gerokai daugiau rungtynių sužaidęs rinktynėje 40. Bet aš Žaliuką daug mačiau Škotijoje, nes tada ir Škotijos Premier lyga Lietuvoje transliuodavo. Ir šiaip rungtynių pažiūrėt buvo platesnės galimybės, tai man patiko, kaip jis atrodė Škotijos lygoje. Ir neapgalvojau kažkaip to, bet tebūnie. Išskyrus vat, kelias pozicijas, tai yra visų pirma, aišku, kad Vidas Alunderis dešinių gynėjų gal krenta kiek iš bendro konteksto ir polėja. Čia kaip ar jie Premier lygas rungtynį. Nu jo, ir net pozicija ta pati. Ir polėje gavau iš pasirinkimų ne tą, kurio labiausiai norėjau, apsistojau su Robertu Poškum, nors be abejo buvo Jankauskas, Ivanauskas, Danilevičius, ketvirtų variantų numatytas, netgi Fedoras Černichas. Bet visa kita, labai džiaugiuosi, kad gavau Šemberą ir Skerlą visų pirma, tai jau yra daug stiprus charakteriai ir žaidėjai, kurie cementuotų man gynybinius veiksmus, kamulio įžaidimo procesus, ilgus perdavimus. Reikšaitis Ražanauskas, aš šalia Šembero, aš galvoju, solidus aikštės vidurys tikrai. Ir, nu, kraštai... Jo, tai aikštės vidurys turbūt ir Skerlas pozicija būtų dvi stipriausias mano grandys šitoj komandoj. Nu, visa kita, kaip ir iš to, kas liko, manau, kad normaliai išėjo Morinas, Deividas Česnauskis kraštuose kažkokį pavojų galėtų sukurti. Man gal, nežinau, Nerijaus komanda atrodo stipresnė už mano, aišku, ir talentą vertinant, bet jis tuo pačiu ir didesnį žinių bagažą atsinešė ir daugiau skirtingų kartų Lietuvos futbolininkų buvo matęs. O trenerį paskirtai, nu, Žozė Kausėrių nebelieka, kuris rinktinę puikiai treniravo ir gaila, kad per trumpai. Bet lieka treneris mūsų dabar, šviesiausias protas šiuolaikinis, turbūt ir žmogus, kuris neišvengiamai kažkada treniruos tą rinktinę, kokie jinai bebūtų, tai Valdas Dambrauskas. Taip. Gerai, mano komanda labai supatenkintas beveik visais pasirinkimais. Daugiausiai rūpėšių vėlgi savo pat pasilikau vidurio gynyboje, bet sąmoningai pasirinkau Kančelskį, Kęstutis Latožą, labiau toks
kvestionuojamas galbūt pasirinkimas, bet, sakau, anot visų kalbintų žmonių, tai buvo nuostabus žaidėjas ir tiesiog belieka jais pasitikėti. Tai kraštuose Marius Stankevičius, Arūnas Klimavičius, atraminis Raimondas Žutautas ir iš kairės į dešinę saugai Edgaras Česnauskis, Mindaugas Panka, Vencevičius, Novikovas ir puolėjas Danilevičius. Pakankamai rimta kapela. Ir treneriu aš skiriu tą žmogų, kuris turbūt daugiausiai buvo per žingsnį iki įspūdingo Lietuvos rinktinės pasiekimo. Turbūt daugiausiai pasiekęs Lietuvos treneris Algimantas Liubinskas. Nu ir aš kaip visą laiką susirinku jau kas lieka, tai gal visų pirma apie sudėtį, šiaip patinka, vartose Karčemarskas, gynybos viduryje, manau, Dedūra, Žaliukas, viskas tvarkingai, kraštai puikiai, Barasa dešiniai, kairiai, Skarbalius aikštės vidurys, man irgi patinka, Kšanavičius, Maciulevičius ir vyresnė karta Danisevičius, tada kraštuose vienoj pusėj turiu Fiodorą Černychą, kitoj pusėje Mikalajūnas, priekį Edgaras Jankauskas, tai pačiam patinka šitą komandą iš esmės. Galbūt čia mielai priglaudęs Deividą Šemberą, bet, nu... Manau, kad visi čia būtų mielai priglaudę. Ja, arba Šemberą, arba Žutautą, bet nesvarbu, ta prasme, viską išgraipstė, tai yra kaip yra. Šiaip tai problematiška su treneriu, nežinau, aš imčiau šiaip Edgarą Jankauską, bet kadangi jisai pas mane kaip ir komandai. Paimk Platožą. Tai būtų gana nelogiška. Šabo Laslo yra. Ne, Šabo Laslo daug kalba, bet kai reikia dirbti ten. Kebra, pas mane yra mažiausiai komandoje kokie 3-4 treneriai. Gali pasirinkti. Žerklatožą. Stasys Tampius, ne? Žutautas pas mane yra. Donatas Vincevičius. Ne, nu, kas yra? Zelkevičius? Nežinau. Tomas Kančelskis buvo treneriai. Petras Tautkus yra gi variantų. Nu, tai va, aš tokio. Aš pasiimsiu iš viso tokį variantą, aš imu Andrius Kerlą, nors jisai kaip ir asistento jau yra dirbęs ir jau galima sakyti pradėjęs trenerio karjerą, tai aš imu Andrius Kerlą, aš manau, kad jisai tiktų šitai komandai. Čia toks orinis mano pasirinkimas, bet oras, tebūnie. Puikiai, netikėtai įvykdėm užduotį ir visai pakankamai gražias komandas pasirinkom. Neriau, turėjai pastabų galbums dėl kai kurių pasirinkimų, ar visgi mes nepaisint savo patirties stokos padoriai susitvarkėm? Jūs renkate salunderį, aš jums bijau ką nors sakyti. Nu gerai, nu... Kažkur turėjo tos spragos išlįsti. Iš tikrųjų, aš manau, kad yra tas pasirinkimas per tą ten pusę šimto metų minimum. Istorija yra tas pasirinkimas ir čia turėjom susirinkti kažką tai ir turėjom susirinkti komandas, kurios atrodys visai gražiai popieriuje. Tai yra ne apie 10 ar 20 metų kalbų. Ką, ačiū bičiuliai. Beveik jau pusantros valandos lauksime klausytojų žiūrovų, kaip visada, komentarų iki šiol. Vyksta aršios diskusijos dėl visų vaikų geriausių rinktinių. Iki šiol esu skalpuojamas dėl kai kurių žaidėjų, mes visi kartu dėl Zidano to paties, su tuo teks gyventi artimiausią laikotarpį. Prenumeruokite mūsų YouTube kanale, mes esame Podbean ir Spotify. Ačiū visiems, geros likusios savaitės, kad ir kada tas epizodas pasirodys, ir laukime jūsų vertinimų bei atsiliepimų. Ačiū kolegos ir iki. Čiau. Iki.